We've been working really hard, lifting, running, coming together, building that early chemistry, getting to know each other. Just right now is this period. It's going to be even better when the guys get back from national team, from representing their countries in the World Cup. And just at work right now. So. What do you think about the Zalgiris as a team? Do what I think about here as a team? Mm-hmm. It's really organized. Everybody's about business, and that's good. Everybody's good people. So we have a good core of our organization. And now just about putting in the work and coming together as a team and as a unit under coach, you know, under what he wants to do. How do you see your role in that team? My role is whatever coach asks me to do to help the team win. I want to win as many games as possible. So whatever that takes, I'm willing to give anything off my body, everything, my heart, will, soul, to win as many games as possible. So that's what my role is. About Kaunas, do you have something to say about Kaunas? The weather is very nice right now, so that's good. I like the trees, and I like this gym a whole lot. I like the people, everyone's nice. So far, so good. Yeah, everything's cool. Yeah. And what about working with the coach, Jasikevicius? What's your impression of him? He's really serious, which is really good for me because I'm serious about the game too when I get on the court. So it's really serious, and we're just all about business right now, coming in and doing what we have to do to get better every day, take advantage of every day. So. Kaip suprasti planai ir iššūkiai. Nu, tikslai, svarbiausia, tikslus. Man tikslų daug nereikia žiūrėti į priekį. Visą laiką jums sakau tą patį, sekantį treniruoti ir taip toliau. Apie tikslus, čia nežinau, vadovai gal kažką sakys. Man tai svarbiausia susikoncentruoti sekančias rungtynės, sekančią treniruotę ir taip toliau. Net nežinau, ką atsakyti. Trys dienos buvo, salėje nebuvom, su krepšinio kamuoliu dar viskas tik fizinių pasiruošimų, traumų prevencija, taip kad irgi visi dirba šauniai, daugiau nėra ką pasakyti. Ar apsunkina treniruotės, kad dalis žaidėjų yra rinktinėje? Taip, kaip ir kiekvieną vasarą. Būtų geriau, kad būtų visi, yra kaip yra. Kas labai daug jaunimo, kiek planuojate vežti į studiją? Dar nenusprendėm 100%, maždaug apie 13 važiuos, bet aišku, tai yra jaunimui tikrai didelė galimybė ir mums galimybė pasižiūrėti į juos, aišku, ir tikrai malonu, kad toks procesas vyksta iš kitos pusės, aišku, jis galbūt nelabai malonus, kad nėra žaidėjų, bet, kaip sakant, žiūrint pozityviai, mes pasižiūrim iš arčiau, pačiupinėjom savo jaunosius. Galvojant panašiai. Galvojam bus panašiai. 13-14 treniruočių procesas ir daugiau mažiau idėjos lieka tos pačios. 11 pagrindinių žaidėjų, 12 ir du dubleriai. Kad vėlgi jiems suteikti kažkokį stimulą ir treniruočių procesą pagyvinti. Iš tų jaunų žaidėjų jau yra sprendimai, kurie tikrai pamatė? Nėra. Nėra sprendimų, kiek žinau. Nelabai teisinga informacija yra spaudoji dėl kai kurių žaidėjų perleidimą į Prienus. Sprendimai tikrai dar nėra priimti. Tai vadinasi, dar nei Kuleckas, nei Velička nėra paskolinti? Velička taip, Kuleckas sprendimas dar nėra priimti. Dėl Nevėžio yra sprendžiama. Kokia jūsų būtų nuomonė dėl to, kad dėl kolegų Nevėžio komandos? Kaip žmogus visą laiką esu kokybė, ne kiekybė. Mes kaip lyga turim gerbti, ne tik kaip lyga, kaip žmonės, visų pirma, turim gerbti save. Jeigu neišeina, neišeina. Aš nežinau, kodėl turi būti būtinai 10 komandų ir ar tai būtinai reikia forsuoti, ar kažkas tokio. Manau, kad dalykai turi būti daromi visų pirma gerai. Jeigu gerai neišeina daryti dalykų, nedaryk. Buvo šansas įvertinti jo palandėlo žaidimo Australijos? Mažai mačiau, tik tai highlightų mažiau tikrai.
vasarą daug krepšinio nežiūrėjau, taip kad labai sunku. Vėlgi vasaros lygoje momentus irgi mačiau, atrodo daugiau mažiau panašiai, ką mes ir galvojame. Kokios formos kitilio generėjai atvyko gal jau? Fiziniai formos tikrai labai geroji visi. Apie Landilą įsirinkinį daugiau kaip ketvirtą žaidžia, kaip jūs įmatot savo? Abiejose pozicijose, prisitaikant prie varžovų, atakuojant varžovų. Vėlgi tikrai malonu, kad pasirašėm keli žaidėjus, kurie atrodo gali žaisti ir dvi pozicijas ir tai tikrai leis kažkiek tai manevruoti sudėti. Ar jau yra kažkoks paveikslas, kas žais kartą penkiantį priekinį lygį? Ne. Tikrai sunku šiai dienai pasakyti, vėl reikia žaisti prieš sezoninės rungtynės, reikia žaisti pirmas rimtas rungtynės LKL'e ir tada žiūrėsim, ar su kuo tinka. Kas geriau atrodo nuo soliuko, kas geriau atrodo startę, kas baudų prisirenka labai greitai, nu, aibė faktų. Ta pati idėjų, kur jisai matomas, kurioje pozicijoje? Abejos, vėlgi tikrai patinka, kad yra skirtingas tiek nuo Heiso, tiek nuo Landeilo. Kažkiek, aišku, dar labiau patinka, kad jau metus žaidė Eurolygoj, kas tikrai yra svarbu, ta eurolyginė patirtis yra neįkainuojama, nes vis tiek žaidėjai daugiau mažiau atėjo, nelabai suprantu dar, kas yra ta Eurolyga ir su kokiu fiziškumu, intensyvumu čia reikia žaisti, taip kad bent jau turim vieną naujoką, kuris turi eurolyginės patirties. Dažniausiai jūsų komandos iki žaidėjams reikia laikosi, baigiu atperėsas naujas veidas komandoje, kaip galvojat, kiek jam gali? Sunku pasakyti, sakau, dar neturėjom nei treniruočių, nei rungtynių. Aleksas puikus žmogus, gerai dirba, žiūrėti, kažką dabar spėlioti irgi, nėra tikslo, manau. Ar gali būti, kad kol jam reikės laikų įsibėgėti, moko pas daugiau žaisti? Irgi, yra opcijų, turim 4 žaidėjus komandoj, jeigu skaičiuoti su lokapu, taip kad, žinote, daug kas būna, kad sezono pradžioje treneriai remiasi žaidėjais, kurie jau žino sistemą, žino varžovų, žino įvairiausią situaciją, taip kad žiūrėsim, bandysim prisitaikyti. Sakėte, 4 žaidėjus, tai Jokubaitis komandoje vieta? Aš tikrai norėčiau, kad jisai liktų, sprendimas dar nėra priimtas, bet idėja yra, kad Rokas būtų pirma komanda. Aš buvo skelbta, kad komplektacija jau baigta, bet pernai panašiai buvo ir vis dar buvo įsigytas Volkinas. Ar dar kažkas žvalgomasi? Nelabai, šiuo metu nelabai žvalgomasi į nieką, nebent atsirastų kažkoks tai variantas liaudiškai iš lempos. Mažai žiūrėjau rinktinę, žiūrėjau 2 rungtynės su serbais, tai tikrai tą, ką tikėjomės, jisai daro, tobulėja, tikrai džiugu už jį ir matosi, kad tikrai žaidėjas, kuris gali mums padėti. Laurinas daro toliau rehabilitaciją, trauma tikrai buvo sudėtinga, taip kad stengiamės jo neforsuoti. Sekančių mėnesių 2 yra pagrindinis dalykas jį atstatyti, o paskui jau